Sveiki, bičiuliai. Tai devinta prieš paskutinę dieną atėjo į pabaigą. Ir tokia įdomi diena. Su nuotykiais. Pirmas nuotykis, tai palikau lasdą. Ir jeigu ne bičiulis Martynas, aš turbūt būčiau ją ir praradęs, bet man tai kainavo tik tai 3 km papildomus. Nu ką, padirbėjau. Bet susigražinau. Beje, rinkit tą vardą. Iki vakar rytoj atsikelsiu su vardinė lasda. Tai va, tai diena taip prasidėjo. Ir po to šiandien aš atėjau iki metelių. Aišku, tie ežerai visi viskas užburė. Gražus buvo kelias, nesvarbu, kad žvyrkelis, bet gražus. Ir ko gero, va, tai yra svarbiausia, kas nutinka kelyje. Jeigu kas prisimins iš pirmos dienos mano sutiktas dvi dviratininkės iš Šiaulių ir Plungės Dainorės Liuda, tai jos yra čia. Aš jas pasivijau, dar yra jų draugė ir dar viena mergina, tai yra ta Rasa, kuri ėjo su Aurimu Mockumi ir taip, mes paskutinę naktį susitikom visi kartu, kurie ėjom kelyje šią paskutinę savaitę. Daugiau žmonių kelyje nėra, nu bent gal kažkas vėliau pradėjo. Ir va, čia yra tas gerumas viso to bendravimo, nes mes kalbam vieną kalbą, mes atsimenam vietas, atsimenam posūkius, atsimenam sutiktus žmonės ir suprantam viens kitą, va, jėga. Tai mūsų laukia ilgas diskusijų vakaras. Kažkaip galvojau palsėsiu, bet matau, kad ne. Kas klausė apie sūrį, Marius Leitį, jis žiauriai skonus. Va, dabar mes visi vaišinamės ir valgom jį, tai yra žiauriai skonus sūris. Ačiū močiutė iš Prienų. Dar nuotykiai, jo, tai pamatysit video. Tai šiandien sudariau maudymusi sezoną Dzūkų jūrai, Dusios ežere. Ką? Kaip be nuotykiai? Pamečiau akinius. Matyti van tiek viskas, kad šokau su akiniais, išneriu ne be akinių. Bet nieko. Žinojau kur, tai nueinu. Guli. Tai va, viskas gerai. Tai va, labai nenoriu daug kalbėti. Galbūt daugiau pamatysit. Rytoj, paskutinė diena Kamino kelio, laukia apie 30 km ir mes pasieksim Lenkiją. Visiškas sutapimas, neplanavau, bet Kaišiadorims yra 430 metų šiemet, jubiliejus. Tad, ką jūs manot, švesim Kaišiadorių gimtadienį su 430 km. Tai va, aš gimtadienį švesiu taip, nes kitaip neleidžia. Tai va, tai o dabar pasižiūrėkit, ką šiandien mačiau. Šiandien video takelis atiduotas duoklė bičiulio Gintaro iš Šiaulių 4-metai dukrai Marceliai, kuri išrinko man dainą šios dienos žygiui. Ir paklausykit, pamatykit. Žinau, kad ir kiti vaikai mato. Tai linkėjimai maniškiams vaikams. Linas lygtis stebi, Ažoliukas, irgi turbūt gerbėjas. Tai šita, tai iš tikrųjų toj pasimatysim. Gerai, žiūrėkit mano dieną ir rytoj mes finišuojam. Ačiū, kas esat. Iki. I like voyage, I like voyage. We travel together, me and my sack voyage. So I Шизика дынышка. I like voyage.
I like voyage, I like voyage. We travel together, me and my stuck voyage. So high to the mountain. Just now, so high to the mountain, so low to the valley, past the brick man. I like voyage, I like voyage. Ну че неимоверно, короче, че так текст разбрал. Держим. I like voyage, I like voyage. We travel together, me and my stock voyage. So high to the mountain, so high to the voyage, so high to the mountain, so high to the mountain.